Sveiki, čia aš. Aš nemanau, kad šitas video bus labai kažkoks ilgas, aš manau, kad čia tilpsiu iki 10 minučių, pažiūrėsim. Norėjau pakalbėti apie ūkininkų streiką, tiksliau ne apie jį patį, o apie tai, kas aplinkui vyksta. Aš šiandien norėjau patekti Gedimino prospektą, nepatekau, nes ten yra užkardytas eismas, dėl žinomų priežasčių, ten išrikiuota ūkininkų technika, traktoriai, tie nauji baisiai brangūs traktoriai, dėl kurių čia kilo šaršalo iš kai kurių bolševikiškai nusteikusių žmonių. Tame tarpe ir dėja iš mano burbulo. Bet nedaug ką pradau, nes kiek aš mačiau tas kolonas traktorių sustatytų tiek ir Paleupę gatvėje, tiek ir prie Seimo žmonių nebuvo, ūkininkų nebuvo, nes natūralu, kad jie jau kelintą dieną, jie turbūt kur nors pas giminės restoranuose, kavinėse turbūt tiesiog leidžia laiką, ką aš vietu irgi daryčiau, nes oras nėra pas geriausias. Tai ką aš norėjau nufilmuoti? Aš norėjau nufilmuoti ir pakalbėti su ūkininkais, jeigu būtų pavykę tos dešimtis, gal net šimtus tūkstančių hipsterių, kurie numirė ir pridirbo pampersus, reiškia, gatvėse ir kad kaip jie čia baisiai dabar jūs pritrenkė tas, reiškia, ūkininkų streikas ir kaip čia tas Vilniaus burbulas, kas yra tas Vilniaus burbulas, man gali paaiškinti. Vilnius nėra homogeniškas, čia visko jame yra. Tame tarpe pilna tų, kurie to Vilniaus burbuloja. Tai nemačiau aš nei numirusių hipsterių, nei ten išprotėjusių latytę su avižų pienu geriančių hipsteriukų isterikoje ir paniko, nieko panašaus nebuvo. Bet apie tai truputį vėliau. Tai važiuodamas palei sustatytą techniką, aš buvau labai maloniai nustebintas ne to, kad ten ta technika yra moderni, graži ir brangi, aiškiai, kas yra gerai, nes aš jau tam buvau pasiruošęs, bet plakatai, kurie buvo ant traktorių. Labai dažnas traktorius turėjo tokį, bent jau man taip pasitaikė Paleupę važiuojant, turėjo plakatėlį, ant kurio buvo parašyta atleisk Vilnių, mes kitaip negalėjom. Tai man tai yra labai gražus užrašas, tai taip prasme, žmonės atsiprašo, kad jie atvažiavo į Vilnių ir sukėlė kažkiek nepatogumų miestiečiams. Ir jie atsiprašo, nes kitaip jie negalėjo. Tai čia, žinot, labai gražus reveransas vilniečiams, kad nu nepykit, hebra. Ir kas dar plakatos aš nemačiau, to, ką mes įpratę iš 90-tinių metų žemdirbių, tai yra to baisaus, kaip aš jį pavadinau, bet dar neužpatentavau žemdirbių fonto, kai žemdirbiai turi, nu ne žemdirbiai, ten runkeliai buvo, atsiminat, tais laikais prieš 20 metų, kai tai buvo pirmi protestai, tai ir nebūtinai runkeliai ten, bet kas prie Seimo ateidavo, net ir šiandien to yra plakatai parašyti žemdirbių fondų, kuris pasireiškia tuo, kad neapskaičiuoja sakinio plakato pločiui rašantysis ir paskutinis žodis netelpa ir tada jis kaip koks narglys nukara žemyn, kad tilptų ir raidė sumažėja. Tai aš norėčiau tą fondą užpatentuoti, nors ne aš išradu. Man keista, kad iki šiol jo nėra kur nors Microsoft'e, soft'o kokio nors package'e, Word'e, pavyzdžiui. Tai šito nebuvo, plakatai buvo spausinti gražiai, tvarkingai, ir tai buvo labai keista ir malonu. Ir kas, ko gero, svarbiausias yra dalykas visam šitam reikale, jūs turbūt matėte, aš čia dedu ir skryną, kad žemdirbiai, aš nenorėčiau vadinti žemdirbiais, ūkininkai, farmeriai atsiribuoja viešai savo paskiroj Facebook'o, atsiribuoja viešai nuo visų šitų padugnių, celofaninių, janutieninių, tų visų, kurie potencialiai būtų lipę pas juos ten traktorių skelti kalbas, kaip Leninas ant nevyko, bet šito nevyko, jie tiesiog atsiribuoja nuo viso to šūdo, nuo visos tos šeimo maršinės melagių, janutienio, orlauskų, furmų Lietuvos. Ir tas jiems, tai šunaujai, tas turbūt buvo netikėta, aš taip spėjau. Tai, žinot, ten pirmą dieną, kai atvažiavau, ten buvo visko
Facebook'e, tame tarpe ir mano, ten kai kurie draugai ten varė ant ūkininkų automatiškai, kad čia nėra gerai, kad čia kaimai, panašiai. Reikia skirti kaimą, bent jau tą kaimą, kaip aš vartoju aš šitą savoką, jūs puikiai žinot, kad tai ne žmonės, ne geografinė kategorija, o socialinė, mentalinė, kultūrinė. Tai aš ne tapatinčiau šitų ūkininkų su tuo kaimu, kurį aš turiu omeny. Tai jo buvo tako ant ūkininkų, aš kažkaip toje vietoje nieko nesakiau, nes aš nieko nežinau, nei apie jų reikalavimus, nieko nežinau, bet mane ilgainiui pradėjo erzinti tas naratyvas, jūs kas matot mane Facebook'e, sakat, kad tai ko jie čia skundžiasi, kad jų prabangus tie brangus traktoriai. Tai man tas pasirodė nesąžininkai, nes mesgi žinom, kad ten dauguma jų, visų pirma, tai yra darbo priemonės, ir jeigu jie turi brangias geras darbo priemonės, tai yra gerai, bet to mes žinom, kad tai yra dažnai brangiai pirkti ir paskolos dar negražintos bankams, kaip sakant, dažnas tas brangus traktorius priklauso bankui, o ne tam ūkininkui. Galų gale, koks skirtumas, jeigu jis, Andrius Užkalnis labai gerą, beje straipsnį parašė Delfyje. Ir aš pasisakiau, iš esmės palaikydamas tos ūkininkus, aš pasakiau, kad juos kritikuoti dėl to, kad jie atvažiavo brangiais traktoriais, yra argumentacijos klaida. Ir tą mano užrašą paplatino, kaip jūs matėt pas mane Facebook'e, tas bežionė voro veidų teistas asmuo, kriminalinis susikaltėlis Furmanavičius. Ir, ta prasme, jis turbūt nesuprato, ką aš ten parašiau. Ir aš specialiai pažiūrėjau komentarus ten apie 200 debilų ir iš jų ne vienas net nesuprato, ką aš parašiau, tiek žmonės raidiotai. Tiesa, mano buvo tas parašymas Furmo sudėtas su trim kitais parašymais, kurie buvo Nikutavičiaus, ten dar vieno žmogus, kur ten ūkininkus, kaip aš supratau, kritikuoja. Aš net neskaičiau jų. O mano buvo vienintelis tam ketvirtuke, kuris palaiko ūkininkus, kuris kritikuoja tuos, kurie nesąžiningai ūkininkams pripaišo tos brangius traktorius ir suprask ūkininkai neteisus, kas yra šiaip bolševikinis požiūris. Tai tiesa, vėliau kažkas atsirado pas Furmą, kažkokia moteris parašė, sako, žiūrėk, čia Ramanauskas, koks jis blogas bebūtų, bet jisgi čia šiaip apgynė ūkininkus, ką Furmą parašė, bet man visiek nepatinka, kad apie mane kažką negerai, suprastis, net nepataisė to įrašą, ten toks dugnas, kokie urodai yra dėtų mano, kokie jie šunau jie yra, kaip jie, Furma aiškiai suprato jau vėliau turbūt, ką aš parašiau, bet jis nepakeitė to teksto, jis taip ir paliko, tai šunau įlot. Žmonės, absoliučiai, ten ne žmonės, ten galvėjai, neturi jokio teksto suvokimo, jokio. Bet nesiblaškykim ties tom vietom. Tarp kitko man parašė kai kurie žmonės iš jūsų tarpo, iš remėjų tarpo, Patreon, Contribui, ūkininkai, man patikojo už tai. Vienas iš jų pasiūlė man atvežti jautinos, skuvačių, mielai priimsiu. Tai aš labai džiaugiuosi, kad šitie ūkininkai, kurie atvažiavo į Vilnių protestuoti savo gražiais, brangiais traktoriais, nėra tie runkeliai, kurie prieš 20 metų nesugabėdavo normaliai žodžio parašyti ant savo plakato, bet užtat špygą nupieždavo ant plakato. Irgi taip šudinai. Runkelio ranka. Žinot, runkeliai labai svarbu, kad špyga būtų plakate, nes špyga yra tai, ką tu gali parodyti ponui. Vienintelis dalykas, ką jie galėdavo padaryti, tai parodyti tą špygą. Aš jau paminėjau bolševikinį mąstymą, kai kurie, vadinkim, dešinesnės pakraipo žmonės Facebook'e, mano draugų tarpe taip pat, jie tą pastebėjo, jie labai teisūs. Kokio velnio tu loji ant tų, reiškia, žmonių, jeigu jie turi net ir išsimokėjo jau paskolą bankui savo brangų traktorių. Koks tos skirtumas? Ta prasme, čia iš tikrųjų yra labai žemas lygis. Ja, čia, žiūrėk, jie su prabangio mašinom atvažiavo, ko jie dar nori, kas jiems dar nepatikė. Aš labai prieš tai esu, dėl to aš ir parašiau tą paustą, apie kurį ką tik papasakau. Nu ir įdomiausia, kas čia. Ai, kad ūkininkai atsiribojo, nu, jo, jūs matė tą įrašą labai gerai, nu ir nykiausia, sakyčiau, dalis. Ir dėja, čia aš su liūdės turiu pranešti, kad ir mano kolega Bačiulis, su kuriuo mes žymiai daugiau klausimų sutarėm, bet kai
reikalas liečia vidinę politiką, tai Audriaus neapykanta šitai valdžiai tiesiog mano vertinimu užtamdoja akis ir neleidžia būti objektyviu. Ir kartojasi tie patys terminai, ar pas Janutinę, ar pas jį, ar ten pas Furmas, kartojasi naratyvas maždaug atvažiavo ūkininkai į Vilnių ir Vilniaus burbulas, kas toks? Vilniaus burbulas. Kas tas Vilniaus burbulas? Gal jie irgi yra Vilniaus burbulas? Kiek tų burbulų Vilniuje yra? Privarė į pampersus. Ir tas pampersų naratyvas, kad reikia keisti pampersus. Ir rusai turi tokį gerą posakį, vadovat žalavimą jėza distilinėje. Ir jie yra kaip jokia kita visuomenė pasaulyje tuo persismelkusi. Pavyzdžiui, labai geras pavyzdys, kas iš vyresnių atsiminat puikiausiai naratyvas buvo rusofašistinių padauginių, vadinamo komunistais, kad kapitalizmas jau tuoj to žlugs. Jis jau žlugo. Amerikoje, žinokit, ten jau ten vieni ubagai. Ten, nu, dar gal ne, nu, okei, ten mašinos gražiai, bet žinokit, rytoj jau tikrai žlugs. Tačiau lygiai tas pats. Vilniaus burbulas išsigando ir privarė į pampersus, kurias reikia dabar keisti. Ir šitą padlą meluojantį žurnalistinę šliuchą Janutinę, užėjusi ant mano peidžio Facebook'o. Aš esu neįbaninęs, bet peidžas mano jos nebanijo, tai jinai ten galėjo pasireikšti. Ir maždaug kaip jinai ten, paverk ten artimiausiam partijos skyriuje, jo, aš esu konservatorių partijos narys, nu ir kas? Ir pakeis pampersus, suprasi, kokius fucking pampersus. Ir dar mane propagandistų išvadino šitą smirdantį šilelio lapę. Šitą tiesiog embodimentas visko, kas yra apie melą Lietuvoje, šitą niki dišovą propagandistą, man prikaišo, kad aš propagandą užsiimu. Jo, ir va tas, kad pampersus pasikeiskit. O dabar pažiūrėkime, kas iš tikrųjų įvyko. Pačiom pirmom valandom, jau kai jų technika atvažiavo į Vilnių ir ten prasidėjo ten komentarai Facebook'e ir vienas šių buvo mano apgynęs juos, vėliau kažką panašaus Tapinas parašė, Andrius Užkalnis, šis dėjo straipsnį Delfe, jis turbūt skaitėt, kur ten absoliučiai palaiko. Kas įvyko? Tiesiog vilniečiai ir tame tarpe tas imaginary burbulas suprastantie visi hipsteriai pamatė, kad žmonės atvažiavo ir nesidrapstų ten srutom, kaip mes įpratę matyti vaizdus iš marksistuojančių ten Prancūzijos ar Vokietijos padugnių, kurie realiai atvažiuoja į miestą savo traktorium ir prišūdina miestą. Čia suprask, yra sektinas pavyzdys nuo to kito Vilniaus burbulo. Čia tipo, taip reikėtų daryti, vat, džiaukitės, kad taip nepadarė. Tai aišku, džiaugiamės, kad Lietuva parodė, kad tai yra, kad mes esam normali visuomenė, kad pas mus ūkininkai atvažiuoja gražiom mašinom puikiai surašytais plakatais, spausdinom raidėm, ne ranka. Retas, kuris koks nors Vilniaus populiarios ten roko muzikos klubas sugebėtų savo kokį nors plakatą taip gražiai sukomponuoti ir sumaketuoti su kokiu photoshopu, kaip tie ūkininkai pasidarė savo tos užrašus. Aš buvau pritrenktas, kad taip gali būti. Gerąją prasme. Tai dabar tas Vilniaus burbulas, kuris pampersus pritrėdė. Tai kaip tik tas Vilniaus burbulas pamatė, kokie tai žmonės ir Facebook'e pilna iš to vadinamojo Vilniaus to hipsterinio atsit burbulo, ar to valdžiai šikna laižančio burbulo, kaip implikuoja Janutinės. Pamatė, skaldo ditrambus ūkininkams. Ir yra čia mutualus ryšys. Ir, ta prasme, jūs matote, kad nebuvo jokio karo, jokie ten pampersai nebuvo prišykti. Jeigu kalbama apie valdžią, kuri, žiūrėkite, išėjo, aš šito video pabaigoju, priklijuoju Vėgėlės pasisakymą. Ir Vėgėlė, nu, jis tiesiog geras simbolis, kaip žmogus meluoja. Ką aš turiu minį, ta šunauja teigia, kad nieks neišdryso net ateiti pas tuos ūkininkus, nors mes žinom iš spaudos, kad atėjo žemės ūkio ministras, ten jį blogai sutiko, bet ne apie tai galvai, jis išėjo, ten Valius Ažalas, kiek aš žinau, atėjo pasikalbėti, bet jis irgi yra valdžia, Seimo narys. Ir Vėgėlė sako, nieks net neatėjo pas juos pasikalbėti. Ir Sabaka žino, kad atėjo pasikalbėti. Tas video, aš sakau, pabaigoj dadu, jūs ten galit prasukti ten kažkur apie
9 minutės, aš jį pagreitinau, ne dėl kominių, komiškų sumetimo, kad greičiau būtų. Jis ten kažkam apsidrapsto schizofaziniam tezėm Slava KPSS lygio, kažkaip prikergia kažkokių klėdėsių, kad mūsų iš mūsų pavogė valstybė, čia yra tarp kitų tas pat naratyvas, eina nuo magos Amerikoje iki šitų janutinių. Ta pati tuftelė, kad čia valstybė kažkas iš jų pavogė. Kad jau nėra Lietuvos, čia žlugusi valstybė, suprask. Kur yra tarptautinių organizacijų rezoliucijos apie tai, kad Lietuvą reikia gelbėti? Kur yra pasaulinė spauda, kurie apie Lietuvą rašytų taip, kaip rašo, pavyzdžiui, apie Vengriją arba netgi Lenkiją? Tokių dalykų nėra. Mes, nesakau, kad mes gyvenam rojui, bet mes, lyginant su kitom valstybėm, esam normali, stabili visuomenė ir tas Vilniaus burbulas, nei jis ten pritriedęs, nei ką. Nieko iš vis yra atvirkščiai. Vilniaus tas, vadinkim, hipsterinis burbulas, ar ten valdžiukės burbulas. Gerai, čia turbūt referuojama į tos hipsterius, nes pas tuos janutinės retorikos tipo idiotus ištisai, na, latytas prisigėrė su avižiniu pieneliu. Jie operuoja kategorijom, kurios buvo aktualios prieš 10-15 metų, kai hipsterija iš tikrųjų buvo tokia distinktyvi ir ten iš tikrųjų buvo tie sėdmaišiai, dabar kažkaip pasenusi informacija. Čia not the case. Sėdmaišiniai savo biznio niekada gyvenime nesukūrė. Ką tu žinai? Tas sėdmaišinis bent jau savo ten barzdą išsičiūstęs tvarkingai. Ir nesmirda prakaitų, kaip tu, lojantis ant to sėdmaišinio šiaip jau. Nors aš irgi tų sėdmaišinių, jūs patys matot, mūsų su jūsų komedijoje yra personažai, debilas ir kitas debilas, kas yra iš esmės apie tai. Jie pasigavė, jie patys yra burbulas tie janutiniai ir furminiai. Latytės, ten sėdmaišiai, oi, rankytės iššiusti, tatukininkai atvažiavo ir jis visi pampirusus pridarė, jums reikia pasikeis. Ir valdžiukai išsigando. Retas toks gražus vos nebroliavimosi aktas dabar vyksta Vilniuje, kai aš važiuodamas tam gatvėm, aš negalėjau važiuoti į Gedimino prospektą, bet aš palei prieigas, lietai pravažiavau, aš mačiau, žmonės kalbasi, vilniečiai kalbasi su tais ūkininkais, kiek ten tų ūkininkų ten buvo vienas kitas, nes sakiau, dauguma jų tiesiog matys slepiasi nuo prasto oro, nes jau kelintą dieną, čia kas yra normalu visiškai. Yra nuotraukos spaudo, yra šypsinos, ten farams kavą neša, ten vietiniai miestiečiai, vilniečiai, Vilniaus burbulas, tos tiems ūkininkams ten kažkas kavas neša ir karštas arbatas. Taip, prasme, jausmas, kaip vos nesausio 13, aš aišku, utriruoju žiauriai, bet čia nėra tai, ko tikėtųsi tą janutinę šunauja. Ypač, dar kart pabrėžiu, turint omeny, kad ūkininkų tą, vadinkim, valdžia, gerai, jų oficialus pranešimas Facebook'e yra atsiribuojantis nuo visų tų potencialių marginalų, kurie būtų atėję ten ropštis, ten, kiek, žinau, gražulis bandė ten kažką atėjęs, jų tiesiog ten neprisileido, pasakė, mums nereikia šitų janutinių, šitų celofanų, nereikia. Pagarba didžiausia ūkininkams, ir tas Vilniaus burbulas, taigi mato. Ir jau sekančią dieną, jau aš matau, vienas, kitas, trečias iš mano Facebook'o draugų rašo labai gerius žodžius apie tos ūkininkus. Patys jūs viską matot. Valdžiukė. Ir tas naratyvas, jo, kažkas pas mane Facebook'e komentaruose pastebėjo, kad tas naratyvas jis yra ar Amerikoj, ar čia, tas pats tarsi kuklavodas, reiškia, būtų parašęs tos scenarijus. Iš kur jie traukia tai? Iš Takerių Kalsono, jo, pasaulinė janutė. Naratyvai, valdžia pavogė iš mūsų valstybę. Ką pavogė? Na, šit, pavogė valstybė iš mūsų. Kodėl ai, todėl, kad, reiškia, dabar bus griežčiau žiūrima į automobilių techninę priežiūrą, jau netitikimą techniniai apžiūrai. Jeigu automobilis dūmina, tai jie aplinkosaugininkai galės sustabdyti ir neleisti jo toliau eksploatuoti. Tai kas čia yra? Tai čia fašizmas, žinokit. Čia labai blogai, čia fašizmas. Čia iš mūsų atėmė valstybė. Raudonas šviesos signalas užsidegė, negalėjo važiuoti. Tai čia fašizmas yra. Čia, žinokit, fašizmas. Čia jau viskas. Čia iš mūsų valstybė atėmė. Liftistai, my ass.
Tai visas tas naratyvas, jis labai yra universalus be valstybių ribų. Jis vienodas yra. Ar Janutė ne čia, ar Takeris ten, ar, ar tas pas Vėgėlė. To video pabaigoju Vėgėlės, kuris, jeigu turėsit nervo tam dažiūrėti. Aš jau sakiau, jis meluoja, kad nieks netėjo pasikalbėti su ūkininkais. Su jo pačiu nieks nepriejo, nes priejo pasikalbėti. Ten yra live streaminta. Jis taip neturėtų taip daryti, nes ten yra pabaigoju liko gėdingas gabalas Vėgėlės. Aš taip nedaryčiau jo vietoj. Tas žmogus iš jis prastai prašneka, jo retorika šudinais savo tuo kurčnebylio formantų balsų vapatas banalybės, tas lozungus, kad čia visi mes, policininkai, vis, reiškia, protestuokim, medikai, basos mamos. Tai žodžiu, pabaigoj, jisai sako, einam dabar pažiūrėsim, kaip ten mūsų tie ūkininkai mitinguoja. Ir kažkas off camera, jam sako, turbūt kažkas iš ūkininkų, sako, ten Blue Yellow mitingas. Ir Vėgėlė, nu, tai taip kažką. O dabar pažiūrėkim, kas vyksta mitinge. Kaip? Jūs čia Blue Yellow palaiko, jūs ne vietoj kažkaip. Kodėl? Čia Blue Yellow? Jo, tai jūs tai... Apgailėti, na, tarsi, Vėgėlė, debilė tu nu, bent, nu, neturi tu kapesičio tą daryti. Ta žmogus, kuris tai filmavo, jūs durniai esat. Jūs nufilmuokit, pasamdykit kokį nors ten žmogų, kuris turi tam patirties. Nufilmuokit, sumontuokit, išmeskit gedingas vietas, jūs net nematot, kaip jūs apsišykot. Kur pabaigoje, jūs einam ūkininkų mitingas ir tau sako off camera kažkas, kad čia Blue Yellow. Suprantit? Ir tu tą paliekai, nes čia buvo streaminta gyvai, nors to su tavo patirtim nereikėtų tu daryti, debilėtų. A, tarp kitų, nežinau, kiek tiesos, bet man atrodo, Vidas Rachlevičius, senas propagandistas, tampa jo atstovus spaudai, or something. Ar aš viską susakiau? Gal padrikai truputį, tai jūs nepykit. Nebuvo planuota. Nebuvo planuota. Bet labai trigrinau ir labai norėjau pasisakyti apie tai. Garbėjau ūkininkams tokiams. Ir joks Vilniaus burbulas jokius čia pampersus nepritriedė. Aš nežinau, gal kai kurie iš tų Janutinės Lietuvos turiu menį, kad Vilniaus burbulas, kad čia valdžiukė, kad čia Šimundytas kabinetas. Nu, tai, ten irgi pampersai pridaryti, aš nežinau. Bet sprendžiant iš to, kad vienas iš kabineto narių, tai yra žemės ūkio ministras, nuėjo pasišnekėti su jais. Tiesa, mačiau vienam iš komentatorių, tai pas mane ant sienos kažkas debilas parašė. Reiškia, temoje apie Janutinės užsipolimą manęs. Nu, kad čia maždaug pampersai, gal čia per stipriai pasakyta, bet žemės ūkio ministras, kuris anksčiau sakė vienaip, o dabar jau pripažįsta, kad jie klydo, tai reiškia, jis vis tiek apsitrėdė. Tai ką tai rodo? Tai rodo rusifikacijos pasekmes. Žmogus, kai mato asmenį, ar politiką, ar kitą asmenį, kuris kažkada sakė vienaip, o po to savo pripažino klydas, tai jis yra gaidys. Jis, reiškia, pampersus pritriedė. Nėra taip, kad jis garbingas žmogus, kuris pripažino savo kaltę. Ne, jis yra gaidys, jis pampersus pritriedė, pampersus pasikeisk. Tiek šiam kartui. Ačiū už jūsų remimą. Iki. Šlapia, šalta, bet vyrai suvažiavo su tokiom mašinom, traktoriais. Ir reikia pasveikinti, kad galų gale Lietuvoje kažkas susivienijo tam, kad pasiekti tikslus, tam, kad būtų išgirsti. Ir turbūt reikia pasakyti, kad ačiū ūkininkams, kad jie rimtai suvažiavo su rimta technika. Ir galima net nuo linksmo pradėti, žinot, nuo edukacijos. Jie atvežė į Lietuvą edukaciją, į Vilnių. Vaikai neretai klausia, žiūrėkit, violetinės spalvos sūreliai čia iš violetinio sūrio, iš violetinio pieno, iš ko jie daromi. Arba ten pienas iš viso tetrapakose, kaip ir kur. Bet tai čia vaikus reikėjo edukuoti, bet reikėjo edukuoti ir tos valdžiai prisitaikiusius žmonės. Pasižiūrėkite, va šitus traktorius, kai atvažiavo vyrai su tokiom mašinom, prasidėjo patyčios ir šaipimasis. Šaipimasis iš to, kad pamatai, kokie yra turčiai. Ne, jie yra dabar ūkininkai edukavo mūsų vilniečius, kai kurios prisitaikiulius, sakydami, kad taip, mes turime geras mašinas, mes esame modernus. Mes dirbame žemę Lietuvą su tokiom mašinom ir net neretai po to prasidėjo patyčios, kad galbūt tai bank, kad jie turčiai. Ne, čia yra banko mašinos, iš banko paimtos paskolos,
Ir tai yra mūsų ūkininkai, kurie dirba taip, kaip ir turėtų dirbti kiekvienas europietis. Einam po truputėlį link paties mitingo. Ir kai pradėjo iš jo tyčiotis ir sakė, kad žino, čia sugriaus visas šitas dalykas, sugriaus jų trinkelės, sugriaus, sunaikins, čia reiškia, tą mūsų Gedimino prospektą. Tai galiu pasakyti, kad nesunaikins, nesunaikino ir nesunaikins, o papuoš. Papuošė suvažiavę, drąsiai pasakė, kad galim būti vieningi ir galim vieningai pasiekti savo tikslų. Ir tai yra iš tiesų labai svarbu. Žinot, reikalavimai ūkininkų kartoti jau vakar visą dieną ir šiandien ūkininkai susirinko dar kartą pakartoti savo pagrindinių reikalavimų ir bjauriausia yra tai, kad niekas iš aukščiausių valdžios pareigūnų neišdrįso ateiti pas ūkininkus, niekas neišdrįso ateiti ir pasakyti, pakalbėti su ūkininkus, išgirsti jų pagrindinius reikalavimus, sugalvoti, pagrįsti, pakalbėti, žmogiškai, paaiškinti. Tas niekas nevyksta ir niekas nesugeba atsakyti vieną esminio klausimą. Žemės ūkis šitam geopolitiniam pasauliu yra strateginė ūkio šaka. Ir jis turi likti strateginė ūkio šaka, nes tai yra žemės ūkis tenkina bazinius reikalavimus, maisto reikalavimus. Ir tik tai taip reikia žvelgti į mūsų ūkininkus ir valstybė privalo skirti ypatingą dėmesį tą ūkio šakai. Žinot, kas vyksta realiai, koks konfliktas yra, kodėl čia, kas nesupratimas. Žinoma, labai dažnai kalbame apie žalį kursą. Tai Europos Sąjungos žalį kursą ir labai neretai Europos Sąjunga yra kaltinama, kad įveda žalį kursą, o Lietuvos valdžia buldozeriu stumia buldozeriniais būdais, neatsižvelgdama, nesiklausydama į ūkininkų reikalavimus, stumia tuos reikalavimus Lietuvoje. Aš pasakysiu, aš esu Europos Sąjungos specialistas, labai gerai išmanau Europos Sąjungos teisę. Europos Sąjungos teisė neretai prisidengiama. Tai nėra, nacionalinė valdžia neretai apgauna žmonės prisidengdama Europos Sąjungą, nes taip yra patogiau. Žinot, kokia yra pati nesažiningiausia, nepadoriausia valdžia, kuri nesako tiesos. O kodėl jinai nesako tiesos? Jinai nesako tiesos dėl to, kad jai pačiai nesinori investuoti į žemės ūkį. Ir ji to nepasako ūkininkams. Ji nenori investuoti į ūkininkus ir į žemės ūkį dėl to, kad galvoja reikia investuoti į aukštasias technologijas, į didesnę pridėtinę vertę kūrenčias, reiškia, ūkius, ekonomiką. Ir niekas nedrįsta pasakyti atvirai ir tiesiai, kad prisidengiant Europos Sąjungos reikalavimais žaliuoju kursu yra bandoma įdiegti, na, realiai išnaikinti žemės ūkį. Ir tas žemės ūkis naikinamas labai nuosekliai ir lietai. Tikslas žemės ūkio naikinimo, jau aš sakiau, yra, na, jisai, mano supratimu, technokratiniai valdžiai yra nereikalingas. Jisai tiesiog nenaudingas, jiems atrodo, jisai yra neefektyvus. Ir štai šitoj situacijoje labai norėtųsi pamatyti pagrindinius valdžios atstovus, kad jie būtų padorus ir bent jau pasakytų tai, kas yra iš tiesų. Prieš keletą metų, žinodamas, kaip viskas vyksta, pradėjau ginčą kartu su Lietuvos žemės ūkio bendrovių asociacija dėl tiesioginių išmokų ūkininkams. Lietuvos valdžia nedavė, na, atėmė 10% tiesioginių išmokų ir padarė mūsų ūkininkus nekonkurencingus Europos Sąjungoje. Mes nuėjom į nacionalinį teismą, nuėjom į Europos Sąjungos teismą, grįžom atgal į nacionalinį teismą ir laimėjom. Ir laimėjom, jūs stebėkit, kas įdomiausia, mes įrodėme ne Europos Sąjungai, kad mes esam teisūs, o mes nuolat įrodinėjom Lietuvos vyriausybei, kad mes esam teisūs. Galų gale Lietuvos vyriausybė pakeitė teisės aktą ir visi ūkininkai, mano atstovaujami ir tie, kurie net nesikreipė į teismą, gavo papildomas 10% išmokas. Žinot, ko aš labiausiai bijau? Mėly ūkininkai, jūs kreipiuosi. Aš bijau, kad šitom smulkiom nuolaidom, kurios dabar pakrapis, kaip dabar lyja, prieš rinkimus, jūs apsisuksite ir viską baigsite savo kovą. Šito aš labiausiai bijau. Savo taikę, orę, kovą už savo teises. Už savo laisvę, už Lietuvos augimą, už jūsų ūkio augimą, už vaikų augimą. Aš manau, kad toks ir yra tikslas. Lietuvos valdžios prieš rinkimus, va šitos valdžios, šito įsisteigusio ir uzurpavusio politinę galę valdžios tikslas yra išlaikyti ją savo rankose. Ir aš labai norėjau paprašyti jūsų, nenuleiskite rankų ir nepasiduokite apmulkinami tokiam smulkiom nulaidėlėm. Reikia sistemiškai keisti. Ir sisteminės keitimas galimas tik tai keliais būdais. Tai yra, privalo būti atstatytas referendumas tam, kad jūs būtumėt girdimi. Privalo būti teisę kalbėti ir kad valstybė išgirstų plebiscito teisę. Privalo būti galimybės ir reali atsakomybė valdžios. Trys esminiai dalykai, kurie leistų bent kiek pajudinti politinę sistemą, kur yra dabar
na, atėjo pas vis tik tai tam, na, ir duos šiokias tokias nuolaidas, kad nepralaimėtų ir nebūtų sutriuškinti visiškai rinkimuose. Prašau jūs, esate dabar susivienyje, kovokit ne tik dėl savęs, kovokit dėl visų. Bandykit rasti atsakymą, kaip padaryti ilgalaikį procesą, kaip pakeisti procesą į tokį būvį, kad jisai nuolat girdėtų, kad nereikėtų jums su traktoriais važiuoti 100 km šalti čia po lietum. Mėly ūkininkai, Lietuvoje nebeliko strateginės vizijos, nebeliko aiškaus plano, Lietuvoje nebėra lyderystės. Esam nuolat kaitaliojamų įstatymų karuselėje, įstatymai vienas po kito keičiami, jūs atsidurėt vis naujesniai ir naujesniai situacijai. Nu, mes liko kažkokiam socialiniam eksperimente, žinote, kuriame žmogus tai yra bandomasis triušis. Ir toks įsivis, kad valdžia klausia, išgyvens ar neišgyvens, pažiūrėkit, dabar priimsiu naujus įstatymus, kas atsitiks. Ir aš žinau, kad visi pavargom nuo šito chaoso. Ačiū jums, kad atvykot, ačiū jums, kad esate stiprus, ačiū, kad susivienijot ir labai prašau jūsų, padėkite ir kitiems. Nekovokime kiekvieni atskirai. Mokytojai susirinko, susirinko policininkai, susirinko basos mamos, į gatvės išėjo medikai, kultūros darbuotojai protestuoja. Nebūkim atskirai už savo profesijas. Pabandykime atgauti valstybę. Nėra dviejų ar trijų Lietuvų, yra viena Lietuva. Ir ta viena Lietuva turi būti mūsų visų Lietuva. Aukim kartu. Tai yra vienintelis būdas atgauti valstybę. Vienintelis būdas būti išgirstiems. Vienintelis būdas neišnykti. Būkim kartu. Kartu mes tikrai galim. O dabar pažiūrėkim, kas vyksta mitinge. Kaip? Čia blyjevo palaiko, jūs ne vietoje kažkaip. Kodėl? Čia blyjevo? Jo, jo, tai už tai...